Sveiki bičiuliai, šiandien vėl esu prie upių tėvo Nemuną. Ir ką, dugninė, nauja vieta, dobė. Čia už manęs sukuriuojasi vanduo, pabandysim kažką pagauti. Turiu porą dugninių, turiu botą, turiu pašarą visokio, na, jauko, reiktų sakyti. Ir jau turiu nuo vakar vakaro vieną bonusą, tai va, atvariau kaip ir ūsorių, bet kadangi matau, kad čia su viena meškerė tik tais galiu žvejoti, nu tai užsimesiu tą dugninę ant ūsoriaus ir pabandysim pagaudyti su botu, jaučiu šitą įlankėlį. Tai ką, nieko nelaukiam, maišom vėl pašarus, iš vakar atvariau, dar čia spėjau pasiklysti 5 pušyse. Tai valandą prablūdėjau, tai kažkaip labai vėl atsibeldžiau, dar kol čia vietą išsiginėjau, nes džumbrynai belio kokie. Tai va, ir vis tiek dar spėjau vieną žuvelioką pagauti. Tai va, žuveliokas tai nerealus, pagerinau greičiausiai savo šapalo rekordą. Nežinau, tokio didžio šapalo nesu pagavęs, gerai toks nemuninis, atsišėręs. Tai va, šiandien net iš šito nesikėliau. Ant tiek dzen jau viskas, kad jau galiu važiuoti namo realiai. Tai va, nu bet vis tiek. Šiandien šeštadienio rytas. Šiandien pasėdėsim. Rytoj dar čiučiut iš ryto. Ir žiūrėsim, kas čia gaudosi. Naktį kaip ir šamai davėsi čia kažkur aplinkui. Pabandysim gal ant šamo ką nors uždėti. Nes sistemėlį irgi turiu, tai na, žiūrėsime, žodžiu. Tai va, leikit kartu. Vakar sukybo vieną kibimą turėjau ir vienas tas šapalas užkybo ant va šito grožio. Žiobrinė pašaro su halibuto pelėtėm. Sakau, grinai pasiėmė kilogramą tokio žiobrinio smirduką. Gal sakau, ateis koks, nežinau, žiobrys. Ne žiobrys, bet biškį didesnis sorius. Ir dėjau, kad jam irgi patinka visokie smirdalai, tai pasirašiu ir sukybant tokią pašarą. O dabar biškį kibirą prasivaliau kabutėse, ne? Ir bandysiu susimaišyti dar vienokį. Naudosiu vat tokią kombinaciją, Senso 3000 klub Gros Gardonas. Didelėms kuojoms ir nežinau, mano šių metų atradimas Fish Dream'as. Nusipirku pabandyti, pabandžiau, nežinau, nepatikėsit, Vingio parke. Su botu pasėdėjau kelis vakarus, tai nu, likau nustebintas, iš tikrųjų, prisipažinsiu. Už tokią kainą tikrai neblogas pašaras, 3,80 už kilogramą čia berus, ne? Tai veikia fantastiškai. Gavosi štai toks pašaras. Dar biškelį pabrinks, kažkur kamputį padrėkinsiu. Su botu gaudysiu, kad košelė gautųsi tokia. Ir mesime vandenį.
pokšt per mėgščią, pokšt, pokšt. Šakės. Galinga žavis. Nemuniniai šapalai. Aik tiso. Adrenalina tai. Oi, oi. Nespėjau nieko nufilmuoti, nekibimo nieko. Užbariškino. Geras. Sėgiau. Šitinę lūpą. Koks monstras. Viena, dvi, trys. Trys mano rankytės. Šis dar mažiuks. Vakarykštį pamatysit vapšė. Trečia žvejyba. Bandu aš atkal sistemą. Pagaliau. Kažkaip atkaliau. Su rezultatais. Permetimas darau kas maždaug 10 minučių. Prikimšu šeriklą pilnai pilnai. Stambių detalių yra tos pelėtės kukurūzų biškį dedu. Nežinau, turiu dar 4 dėžutės dziko. Ant kablio, nežinau, kokį 20 dzikų suveriu. Dabar biškį pakeičiau taktiką, nes matau, kad gali neužtekti naktinių sliekų, tai kaip ir praeitą kartą. 20 dzikų suverė, mesos geras kokštas gaunasi ir metė dabar kol diena, kol 2 valnos dienos, tai sakau, gal nereiktų tų naktinių sliekų gadinti, nes jos dar greit nadauža smulkmė ir taip toliau ir panašiai. Tai va. Šutrabelė kokia, nusimaudyti čia nėra kur. Šaltinė apsiprusė ir sėdi, toliau laukia. Tai va.
neištvėriau, užsikūriu antrą dugninę. Šalimais pasidėjau ant pelėtės tirpstančios halibuto. Be tos gybės šeriklėlės, be nieko, švinas, pavadys ir pelėtė. Tirpstanti, tai vat, žiūrėsim, kas čia, kur čia. Sakau, reikia padidinti šansus prieš vakarą. Kažkaip įsigudrinau, su viena meškerė mažai veiksmo. Sakau, du kibimai, dvi didelės gražios realizuotos žuvis, tai... Buvo dar ten keli tokie patampimai, bet ten belekas galėjo būti, galėjo mažas šapaliukas būti, galėjo kuoja didesnė būti, kas tik nori. Tai va, dabar su dviem donkiam ir laukiam vakarą. Dabar kažkur 4 valandos. Žiūrėsim. Aplink pradeda šokinėti, duotis. Čia biški nukrapijo keli lašai. Tai va. Sėdžiu, vežiuks valgu. Nežina tokių saldainių. Vežiuk. Žiūri, geri vaikystė saldainių. Tokie grilėžiniai. Tai va. Ir žiūrėsim. Gal kas atplauks. Šalimais šienais toksai šaltinis išbėga. Gali parodyti. Kalno.
Nu ką, vakarėje. Dabar kažkur po... po 7:40. Tai... tai visai sutems. Paskutinė vasaros diena. Prie vandens. Tai va, daugiau kažkaip nekibimo, nei šokinėja. Vis pašeriu, pašeriu. Su šerykla, bet jokio kibimėlio. Kur maži šopalai pasidėjo, irgi nežinau. Kažkur sulindi. Arba jau čia nėra, tie dideli uzurpavę viską. Tai va, ant pelėtės iš vis nulis. Kaip klozėtas. O ant slieko arba ant zyko, nu dar smulkmė padaužo, padaužo. Tai va, kaip ir norėjo įsilyt, bet biškį va šviečio saulė pro debesis. Nu, pasitaiko ir tokių plėšikų. Sprindinukų. Tokius tai iš karto atkaminam. Ir atgal. Į vandenį. Taip. Iš pradžių tai nesupratau. Šitą užas, užas. Ir paimti negali. Vieną, du, tris, keturis, penkis sliekus per akis. Tiesiog per akis. Mėgstu daryti, tai pasismulkinti tą slieką. Kažkaip taip. Kažkokį šmikį šmakį parsitempė. Da, vienas šapalėcas. Šapalėcas nelegališkas. Tokis iš karto. Atgal į vandenį. Turim trečią gražoliuką. Geras. Trečias gražoliukas. Gerai. Sanėdyckas. Bet gerai užtumpė. Yes.
toks, nežinau, kiam, kiam 5. Jau įsnygoje tau čia. Ką gerulis. Kokia. Keliukas. Ką tik pas savo draugus. Trys. Trys šapalai jau. Labas rytas. Galiu palapiniai, laukiu žadintuvo, tai kada nuskambės ir mastau, niekaip neiškrenta iš galvos. Emblema, įvairiausios nuomonės apie žuvų ėmimą ir neėmimą. Tai šitoj vietoj prie Nemuno jau kažkur kelianta čia trečią žvejybą esu. Tai šiaip ne taip aš tos tris žuveliaukus iškrapščiau per kiek čia ilgiau, daugiau nei mėnesis gal jau čia gaunasi, kaip bandau pagauti šitas tris šapals. Vieną kartą atvažiavau, nieko, turėjau tik įbimus porą. Kai vos miškeresnį įtraukė, antrą kartą atvažiau, maži šapaliukai padaužė, irgi viską, nieko nepakautin, nežinau, tuščiai praktiškai. Ir va dabar čiučiut pakeičiau lokaciją, aukščiau rėvos ir pavyko tris pagauti. Tai va, sakiau, žuvis paimsiu katinam. Pykit, nepykit, ką norit. Kartais, kai paskaitai Facebook'o grupėse žvejų komentarus, taip, nu, baisu. Kas pas žmonės galvuose dedasi, kirminai laksto. Nežinau, kitaip nepavadinsi. Dergėsi vieni kitų. Žaidinėja. Nu, siaubės iš tikrųjų. Mano nuomonė tai tokia, jeigu tau reikia to žuvies, tai pasimk. Nežinau, sakau, tris žvejybas prižvejojau. Dabar irgi atsikelsiu, pavalgysiu, varysiu į statelę, autobusą pasigauti. Tai nežinau, padrikas tas mintis čia šį rytą. Pasiraituojam rankovės. Toks laimukis. Neblogas. Tai jis tokie šopalėcai. Nu, visai stoja rūkas ant Nemuno. Nieko nebesimato. Biškį užkandu pusryčių ir varysiu namo. Nu ką, gera, manau, žvejyba. Trys šapalai. Du naktį sukybo.
Vienas diena. Dydis labai neblogas. Gal nesakyčiau, mano rekordas tas didžiausias. Tai vat. Nu ką, tiek. Saulė kyla, reikia varyti. Ir jum linkiu gerų žvejybų pasisekusių. Ir susitiksim kitame video. Iki.